Čia žinių radijas. Dienos klausimas. Sveiki ir sveikos, 13:06, Karolis Mankauskas prie pulto, prie mikrofono Aurimas Perednis. Na ir pradedam dienos klausimą, kaip visada tokiu metu. Klijuojas kažkaip koalicija Lietuvoj, valdančioji koalicija, skirtingai nei Vokietijoj, kur panašu, kad byra ir gali turėti vokiečiai kitais metais pirmalaikius rinkimus. Sausio 15 Reinstagas ar Bundestagas, dėl dažniau taip sakom, spręs dėl pasitikėjimo vyriausybę. Na, mūsų valdžia ramina, kad viskas su vokiečiais jų įsipareigojimais bus gerai. Kągi, matysim. Na, o pasaulio dėmesio centre, aišku, Trumpas, Donaldas Trumpas, jo revanšas, jo sugrįžimas, kas čia toliau bus, aišku, visos valdžios institucijos, įskyrus teisminės respublikonų rankose, turi omeny atstovų rūmus ir senatą, yra tokia sena gera formulė, posakis, kad nebus taip blogai, kaip sako kritikai, ir nebus taip gerai, kaip sako mylėtojai. Tai aš dažniausiai jas stengiuosi vadovautis ir to šalto proto nepamest visose situacijose. Na, apie koalicijos formavimus mes dar pašnekėsim laidoje kiek vėliau su Gintautu Palucku, socdemų vicepirmininku. Po valandos 14:05 jis prie mūsų prisijungs ir apie nuotaikas koalicijai papasakos, apie Kiniją, tinkamumą, aišku, Trumpą ir daug kitų dalykų. Na, o kalbėsim dabar, čia vilniečiai turėtų ypatingai pasigarsint radiją, kalbėsim apie parkavimo kainas Vilniuje ir tos kainos nuo naujųjų gali ženkliai padidėti. Pasibaigus Seimo rinkimams, sostinės taryba po pateikimo pritarė siūlymams didinti tarifą visose 5 Vilniaus miesto parkavimo zonose. Mėlynoj zonai valandos įkainis už automobilio parkavimą kiltų nuo 2,5 iki 4 eurų, raudonojoj zonoj nuo 1,5 iki 2,5, geltonojoj Vilniaus zonoj nuo 0,6 iki 1 euro, žalioj nuo 30 centų iki 50. Na ir taip pat siūloma apmokestinti parkavimą gyvenamųjų namų kiemuose, jeigu to pageidauja gyventojais, dar ir maržos taršos zonos atsirastų, kur už įvažiavimą reiktų mokėti į senamestį, kaip suprantu, tik dar nemačiau tos geografijos, kiek apimtų plačiai ta maržos taršos zona. Kągi, apie visą tai pašnekėsim ir pašnekėsim su pirmiausiai Vilniaus tarybos nariais, valdančiosios koalicijos, Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių ir krikščionių demokratų frakcijos Vilniuje seniūnu Vygintu Gasparavičium. Sveiki, Vygintai. Labą dieną. Ir taip pat prie mūsų Artūras Zuokas. Artūras yra opozicionierius, kol kas dar, na, tranzite link Seimo, bet kol kas dar taryboje. Sveiki, Artūrai. Sveiki, gyvi. Sveiki. 2-4-3-1-4-3-1, tai yra studijos telefonas, skambinkit, jeigu turit klausimų laidos dalyviams visada, ir rašykit į programėlę, jeigu irgi nespėjat ar neprisiskambinat. Tai gal nuo konservatorių pradėkim, atstovo, kažkaip jūsų rankose valdžia, ir nepaisant to, kad rinkimų rezultatai nebuvo labai palankus, konservatoriai mano požiūriu lyg ir toliau nori piktis su miestų rinkėjais, kurie yra jų bazė. Ar ne į šitą segmentą nukreiptas jūsų sprendimas politinis, Vygintai? Tai ačiū, Aurimui, iš klausimą. Aš tai iš tiesų šitų parkavimo įkainių pokyčių ir parkavimo zonų pokyčių nesiečiau nei su rinkimais, nei su kažkokiais politiniais klausimais labai dideliais ypatingais. Akivaizdu, kad, na, iki šiol parkavimo zonos, jos buvo vystomos Vilniaus mieste taip pakankamai chaotiškai, kitaip sakant, keičiant spalvas, bet nematant visai bendro vaizdo. Ir šiandien turim tokią situaciją, kad pati brangiausia mėlyna parkavimo zona ribojasi su pačia pigiausia žalia. Ir, na, tokio bendro miesto matymo šito klausimu kaip ir nėra. Taip pat, nu, dar kartą norėčiau atkreipti dėmesį, kad matyt mes nerasime jokių paslaugų, kurių kaina nekito nuo 2017 metų. Tiek įvaizdu, kad, na, peržiūra įkainių, jinai irgi turi būti. Ir tai, aišku, siejama ir su biudžeto pajamom, bet tai nėra vienintelis ar dominuojantis iš tikrųjų motyvas, dėl ko tai yra keičiama. Kiek iš parkavimo surenka biudžetas miesto? Kokios čia masto pinigėliai? 20 milijonų, nepilnai, gal 18 pernai metais buvo. Tai, na, reikšmingos tos pajamos, be jokios abejonės yra, bet mes turime kitą problemą. Iš tiesų, toje paklausiausioje zonoje, senamiesčio zonoje, tiesiog neįmanoma rasti parkavimo vietos, ir vilniečiai turi sukti 2-3-4 kartais ratus aplinkui, kad, na, kažkaip tai pastatytų tą savo automobilį.
Tai šią problemą irgi reikia spręsti, ir tai sukelia nepatogumus ir vilniečiam, ir kamščius, ir užtarštumą, ir panašius dalykus. Tai šitą diskusiją mes jau pradėjom pavasarį, ir iš tiesų tas pirminis pasiūlymas, jis buvo tikrai galbūt nepamatuotas ir drastiškesnis, ten buvo kalba ir apie 6 eurus ir panašiai, ten lyginant su kainų indeksu ir panašiai, tai o dabar, nežinau, nu, žaliojoje zonoje 20 centų brangsta, geltonoje 40 centų, nuo 60 centų iki euro, jūs jau įvardinot tos tarifus, aš nebekartosiu, tai jis yra, na, toks palaipsninis, aš nu, saikus palaipsninis, gerai. Drastiško, jūlap, kad mėlyna zona 2 kartus mažėja, o raudona zona, jinai plečiasi. Tai, kitaip sakant, pati brangiausia zona, kur bus mokama visą parą, bus gerokai mažesnė ir pėsčiomis perinama per 10 minučių. Taip, tai jūs paneigėt, kad čia su rinkimais niekaip nesusiję, tiesiog atsitiktinumas, kad iškart po rinkimų va šitas sprendimas numestas. Bet gerai, negrįžkim prie tų rinkimų, čia, žinot, vieniems atrodys, kad čia socialdemokratam padėjot granatą po kojom, nes vis tiek nuo naujų metų viskas, ogi kainas visi su valdžia sieja dabartinę, bet nespekuliuokim, čia maža kaip bus, tai bus. Bet mano klausimas kiek kitas, nes aš vakar ir skaitydamas Adomo Bužinsko komentarą mačiau, kad čia vos ne Europoje, čia mes labai atsiliekam, žinot, visos Europos analizės neturiu, bet tikrai labai daug važinėjau. Praeitą savaitę visą buvau Berlyne, Austrija išvažinėta ir Lenkija ta pati. Mašina važiuojam ir parkuojamės tikrai miestuose ir tai, ką pats mačiau, sakau, tikrai didelės analizės nedariau, bet na, 4 eurai, prisipažinsiu, man nu, labai retai tenka susidurti su tokia kaina. Aš nežinau, vat, Berlynas 2 eurai valanda. Austrija, labai panašus tarifas, dar mažesnis, jeigu mažiau stovi. Lenkija, irgi tarp 1,5–2 eurų, 2,5, mieste Varšuvoje gali pasilikti. Na, nežinau, čia Vilnius nori tapti brangiausių miestų, vygintai, ką mes čia taikom? Ar čia pas mus turtingiausi žmonės gyvena? Kur čia tie vat, Baltijos šalyse, nežinau, brangiausias bus tarifas? Žiūrėkit, tai matyt, kad iš tikrųjų čia reikia gal platesnės analizės ir aš tikiu, tą analizę administracija yra dariusi ir pristatinėjo ir komitete ir taryboje. Aš praeitą savaitę buvau Taline. Senamiestėje parkavimas kainuoja 7 eurai. Tai matyt, kad mes čia gal po skirtingas šalis važinėjom, skirtingas patirtis turim. Aš tikrai nesakau, kad tai yra mažai, daug, bet nekeistas tarifas ir užimtumas parkavimo vietų diktuoja na, tokius peržiūrėjimo iš tikrųjų problematiką ir būtinybę. Tai mes tą klausimą taryboje atvėrėme. Administracija atėjo su savo pasiūlymais. Dabar tarybos nariai, skirtingos frakcijos, suinteresuotos grupės, iš tikrųjų, manau, kad teiks kažkokius pasiūlymus. Ir matyt, ne viskas susiveda tik tai valandinį tarifą, bet ir dabar jau kai kurių pasiūlymų turim tokių vertų dėmesio, sakyčiau, tai bandysim juos nagrinėti po vieną ir priimti patį geriausią ir racionaliausią sprendimą. Tai tikrai ne vieną stadiją priminėjom pasitardami, tiek iš tikrųjų ir lobistai jau lanko mane nuo pavasario šito klausimu, vieniem galbūt ten labiau paveikus tom įtakom, kiti matyt mažiau, tai aš tikrai bendrauju su visais ir mūsų frakcija. O tai lobistai čia kurios ryties, ką čia lobizuoja šitų parkingų? Automobilių dalinimosi paslaugų teikėjai, jie na, stiprus ne tik Lietuvoje, bet ir tarptautiniu mastu geba iš tikrųjų tikrai gerai atstovauti savo interesus, kas yra sveikintina iš tiesų. Tik tai, na, tie jų motyvai dėl nepakankamos plėtros man kartais truputėlį keisti atrodo, dėl kad, na, galėtų daugiau miestiečių tos paslaugos apimti, nes mes dabar iš tikrųjų turim situaciją, kad, na, Naujoj Vilnioj, Salininkuose, Galgiuose, Karklėnuose, tose pačiuose Zujūnuose, tų paslaugų iš viso nėra. Tai man atrodo, kad verslo plėtra turėtų būti ne senamiesčio įkainio sąskaito, o geografinio paslaugos paplitimo. Turim ir klausytojų, ir Artūras Zuokas, opozicija, tuoj pasakys savo nuomonę, bet Vladui pirmiausia žodis. Sveiki, Vladai. Labą dieną. Palaiko įtikina argumentai, kad pergrūstas senamestis reikia didinti parkingo įmokas? Aš
manau, kad taip, ką aš girdžiu, atrodo, kad bus tik privilegijuotiems žmonėm patekimas į senamestį. O paprastiem, reiškia, žmonėm ten bus sunku patekti. Manot, kad šitas sprendimas yra antisocialus? Manau, kad taip. Jeigu jau reiktų daryti sprendimus, tai daryti, kad visiems jisai būtų vienodas. O dabar taip gaunasi, kad reiškia, turtingieji galės, o kiti ne. Gerai, mes apie socialinį kampą dar pratęsim, ar įmanoma čia kažkokių, tai vis tiek išlygų yra žmonės ir neįgalus, ir senjorai, ir ligoninės, ir poliklinikos, kur na, vis tiek tos 4 eurus susimokėti yra dideli pinigai vieną kitą valandą, jeigu dažnai reikia, pavyzdžiui, tai įstaigą važiuoti. Pone Zuokai, palaikysit? Vakar tarybos posėdėje buvo pateikimas, tai mūsų frakcija tokio sprendimo nepalaikė. Ir čia motyvai labai aiškus. Tarkitko, štai gyventojas pašnekovas labai aiškiai identifikavo problemą, kad paprastiems gyventojams lieka galimybė ir opcija važiuoti nemokamą aikštelę į prekybos centrus, o miesto centrinė dalis iš tikrųjų lieka tik tai tam tikrai atvira arba tai aukštesniai visuomenės daliai, kuri gauna didesnis atlyginimus. O jeigu rimtai kalbam, tai šis sprendimas pateiktas, kurį pateikė judų atstovai, dabar va čia konservatorių atstovas kalbėjo, na, be normalios dalykinės analizės. Jeigu man kaip merui kažkas ateitų ir pasakytų, žinai, merė, branginam paslaugas Vilniaus mieste, nes kažkur yra dar brangiau, na, tai toks darbuotojas, kuris plus minus gauna apie 5000 eurų atlyginimą, turėtų netekti darbo. Nes, nu, Artūrai, užimtumo rodikliai buvo minimi ir nuolat minimi. Užimtumo rodikliai tikrai jau yra mieste viršyti. Aš viską pasakysiu. Aš vieną sekundę. Nėra tokio. Tai yra deficitas vietų, tai užimtumo rodiklis, kai dematuosi, kaip sakyti, jas visą laiką bus viršėjamas. Tai šiuo atveju nagrinėlį rodyti, kaip pavyzdį, Taliną ir Rygą, ir Rygos senamiesčius, kaip yra ženkliai brangiau negu Vilniuje. Nu, tai yra labai neprofesionalu, nes jų senamiesčiai špygos dydžio lyginant su Vilniaus senamiesčiu ir miesto centrine dalimi. Nes Vilnius turi vieną iš didesnių rytų Europoje senamiesčių. Ir jisai visai kitaip įkomponuotas į miesto, kaip sakyti, urbanistinį karkasą. Ir plus mes nesam uosto miestas, nes uosto miestai turi savo privažiavimo ir išvažiavimo principus. Todėl rodyti Taliną ir Rygą yra neprofesionalu. Kalbant apie deficitą. Vilniaus miestas nuo 15 metų nėra pastatęs nei vienos požeminės viešosios parkavimo aikštelės aplink miesto centrinę zoną. Kodėl trūksta mėlynoji zonai šiandien vietų? Todėl, kad dauguma gyventojų, kurie gyvena, ačiū Dievui, gyventojai grįžta gyventi į miesto centrą, jie gauna galimybę nusipirkti lengvatinį parkavimo biletą metinį. O šiuo atveju, todėl kalbėti šiandien, kad yra perkrautas, nėra kur statyti vietos, dėl kad miestas nestato požeminių parkingų. Šiandien yra suprojektuotas požeminis parkingas dar nuo mano laikotarpio 15-14 metų prie Operhauso, prie Operos baleto teatro. 2 aukštų požeminis parkingas, jungtis Jakšto gatvė, Goštauto ir Vilniaus gatvė. Faktiškai net transporto dalis galėtų judėti požeme, o ne ant žemės. Pylimo gatvė. O tai kiek ten kainuotų tada parkuot pagal tą jūsų projektą, ponia Zuokai? Kiek ten valanda? Nu, šiandien valanda bet kuriam privačiame parkinge, kuris yra po pastatais, kainuoja apie, žiūrint priklausomą irgi, gan galimybę ilgiau, trumpiau, apie 2 eurus, 2,5 eurų valandai. Miesto centre aš kalbu, su gali po žemę stovis, saugiai stovis. Ir kad tai išplėtus tų vietų galima palikti tos tarifus ir viskas čia susibalansuotų. Gerai, steptelnam truputėlį, daug dalykų buvo pasakyta. Vieną sekundę dar turiu pasakyti labai svarbų momentą. Plius kitas argumentas naudojamas, kad na, žmonės kaip spaudimo priemonė, kad žmonės nesinaudotų automobiliai. Vienas meras jau bandė gatves siaurinti su tais pačiais argumentais, kas vyko. Tesko, didėja kamščiai, gamtos tarša ir panašiai. Kad miestas pasiektų, kad gyventojai persėstų iš automobilio į viešąjį transportą, reikia investuoti atitinkamą sumą. Tokios, kaip pavyzdžiui, investavo ten, nežinau, Singapūras, ar, sakykime, Paryžius, ar kiti miestai, kurie pateikė kokybišką viešojo transporto paslaugą, tam, kad gyventojai jau sąmoningai renkasi būtent kitą transporto priemonę, o ne savo asmeninį automobilį. Todėl tai, kas šiandien buvo pateiktas tarybai, nu, tai žinot, argumentas yra kažkur brangiau, apmokestinkim, ir tegu gyventojai daugiau moka. O centrinė miesto dalis iš to turės tik daug ir socialinių, ir ekonominių problemų.
Gerai, Vygintai, sureaguokit, bet aš noriu, kad mes nuo pradžių, nes klausytojai labai daug prirašė, rašo nuolat, mano telefonas pypsi, įsijunkit garsą. Aš grįžčiau dar prie Vlado skambučio, kad šitas sprendimas yra, na, kaip spjūvis pasityčiavimas iš tokių žmonių, kurie sunkiau gyvena. Antisocialinis toks sprendimas. Mikrofoną tik tai mutę paspauskit ir galit kalbėti. Vygintas Gasparavičius, prašau. Tai iš tiesų nemažai čia buvo pasakyta Artūro, tai nu, nemato ir negirdi argumentų tie, kurie nesiklauso. Ir ta prasme sakyti, kad požeminis vienas parkingas išspręs visas problemas, tai tikrai taip nėra. Vakar iš tikrųjų Vilniaus miesto taryboje didelę dalį tų klausimų Artūro Zuoko dabar iškeltų buvo atsakyta. Iš tikrųjų, na, šiek tiek gal ir keista ir apmaudu, kad užuot dalyvavus iš tikrųjų ir vilniečius pagerbu savo dalyvavimo Vilniaus miesto tarybos posėdėje, Artūras leidžia laiką šiltuose kraštuose, bet jau čia palikim jo sąžiniai. Kalbant apie socialinius dalykus iš tikrųjų, tai tikrai tų sprendimų yra. Raudonoji zona gerokai didesnė, mėlynosios zonos sąskaita, nemokami sekmadieniai, geltonoji ir žalioji zonai, visi savaitgaliai nemokami. Tai tikrai senamestis nepasidarys kažkoks tai neįvažiuojamas arba tik tai išrinktiesiams. Dabar mes mėlynoji zonai, toj pagrindiniai mėlynoji zonai, kuri yra senamestyje, turim tą situaciją, kad ar tu turi pinigų, ar neturi pinigų pasistatyti, nu, nėra kur. Tai reguliuojant kainas, kurios nebuvo keltos nuo 2017 metų ir peržiūrėtos, peržiūrint zonas, peržiūrint savaitgalius ir prieinamumą viso senamiesčio, tikrai tie sprendimai, man atrodo, yra tinkama linkme. Bet Vygintai, va tai, kas buvo pasakyta, aš labai atsiprašau, kad jūs nutraukiu. Žiūrėkit, teiks pasiūlymus, matyt, čia ir ne tik Artūras Zuokas, bet tai, ką irgi opozicija šitoj laidoj minėjo ir ne tik šitoj laidoj, tai, kad problema nėra kainoje, problema, kad apskritai tų vietų yra mažai. Ir tai, kad jūs šaunat zuikį didindami dvigubai tarifą mėlyno zonos, pačios problemos gali visai ir neįspręs, nes gali ir 10 eurų kainuot, bet jeigu ten yra 10 vietų ir visą laiką jos bus užimtos, tai ar tai yra... Aš, būdamas ir kultūros viceministru, puikiai suprantu, iš tikrųjų, ką reiškia archeologija, ką reiškia kasinėjimas senamiestyje, ir mes matome ne tik Vilniuje, bet ir Romoje ir kitose miestuose, kaip lietai šitie procesai veikia ir vyksta. Tai tikrai parkingą reikia plėsti, ir aikšteles reikia plėsti, reikia privažiavimo aikšteles, iš tikrųjų, kurių jau yra įrengta, bet jomis niekas nesinaudoja, kur gali privažiuoti iki tam tikros vietos ir toliau važiuoti visuomeniniu transportu. Bet neveikia dėl ko? Dėl to, kad pigiau yra nuvažiuoti arba labai panaši kaina yra nuvažiuoti ir pasistatyti senamiestyje. Tai, man atrodo, toks kompleksinis požiūris, aišku, po dialogo su visom suinteresuotom pusėm bus rastas tas sprendimas. Taip, oho, kiek čia visokių replikų. Gerai, Mindaugas, sutinku palikti automobilį namie, bet būtų malonu, kad savivaldybė paleistų siaurą į autobusą grinai po senamiestį ir aplinkui. Čia tokia idėja. Tadas, Austrijos sostinėje Vienoj mokamas parkavimas visoj miesto teritorijoje, net miegamosiuose rajonuose, net nelyginkit kainomis, nes nerealus ten apmokestinimo mastas. Aha, Tadas atkreipė dėmesį tai. Na, aš sakiau, aš deklaravau, kad nesu ten jau transporto sistemų specialistas, bet mokėjau tikrai Vienoj mažiau nei Vilniuj parkuodamas automobilį. Vilnietis. Dėl nepatogumų prašom nenusikalbėti, tai tiesiog pasipinigavimas ir mūsų visų vilniečių apiplėšimas. Kas per konservatorių klanas? Paulius, tiesiog norima pinigų į savivaldybės biudžetą, linkiu nepaspringti renkančiuos centrus už parkingą. Sėkmės. Nu, daug piktų žmonių, Vygintai, daug piktų žmonių, kurie nesupranta, kodėl taip drastiškai turi brangt tas parkavimas centre, bet na, logika jūs ką tik iškėlėt. Kam už tą parkavimą pinigai eina, vat, surinkti pinigai, tai 20 milijonų kokiem dalykam? Tai žiūrėkit, šiais metais į kelius šaligatvius dviračių takus yra investuota rekordinė 60 milijonų suma. Mes tikrai ir toliau įsipareigojame ir gerinsime miesto infrastruktūrą, mažindami kamščius, darydami dviračių takus, šaligatvius ir visą kitą infrastruktūrą. Kalbant apie kiemus, tai šiais metais pradėta korinio parkavimo iš tikrųjų
įrenginėjimas įvairiuose skirtinguose mikrorajonuose ir šitą programą tikrai ketinam plėsti, būtent didinant iš tiesų parkavimo vietų skaičių kiemuose, kur dabar iš tikrųjų žalios zonos, tai jų visai nenaikinant, bet padarant tais blokeliais, kad ir žalia būtų ir statyti galima būtų. Tai šita programa tikrai aš matau, kad yra populiari po diskusijų su bendruomenėm ir na, kalbant apie parkavimo galimybę apmokestinimo kiemuose, tai tikrai apsispręs kiekviena bendryje ir tai priklausys nuo gyventojų. Tai tikrai dalis lėšų surinktų bus ir parkavimo vietų įrengimui. Ir visuomeniniam nulinės tos taršos zonos, jos irgi nuo naujų metų atsiras, kiek jos apims ir suprantu, kad tada reiks mokėti ir už parkavimą, ir už įvažiavimą į tą nulinės taršos zoną, mažos taršos zoną. Ne, tikrai ne. Tai jos atsiranda geografiškai, tai yra tokio rekomendacinio pobūdžio iš principo sprendimas. Mes apsibrėžėme taryboje, kur ta mažos taršos zona turi būti geografiškai, kol nėra nacionalinių sprendimų, kol nėra teisinio reguliavimo iš tikrųjų dėl ar apmokestinimo, ar kažkokių kitokių sprendimų, ar įleidimo tik elektromobilių, tai šitas klausimas toliau nejuda ir nejudės. Tai finansiškai tikrai nieko nekainuos ir jokių pokyčių nei vidaus degimo variklių automobilių savininkam nebus šitoje zonoje. Aurelijų, įterpkim klausytoją, sveiki. Labą dieną. Na, šiaip dabartinė Vilniaus valdžia ne mano yra skonio, taip sakant, o visą laiką... Nu, apie sprendimą kalbant, ne apie skonį. Jis logiką įtikina jūs ir pagristumas. Tai, bet logika įtikina. Ta prasme, pats esu ir automobilį vairuojantis, ir į darbą viešuoju važiuojantis, ir su paspirtuku, tai žinot, kai norint darbo metu netgi tarnybinį automobilį pasistatyti mokamoj zonoje ir vietų nėra, reiškia, per pigi paslauga. Reiškia, žmonės, reiktų didinti, jūs manot, viskas čia tvarkoja. Taip, dar kitas variantas, tai būtų iš vis apmokestinti tam tikrą laiką įvažiavimo į centrą. Pavyzdžiui, automobilis įvažiuoja 3 valandos nemokamai iš vis, o po to ten normaliai kaina, kad žmonės į darbą nevažinėtų su automobilis, nes nuvažiuoja pastato 8 valandas to automobilis. Taip, supratau. Tokios tokelės. Kągi, dėkui Aurelijui, Artūras Zuokas dar su mumis. Va štai nuomonė, kad viskas čia gerai. Aha, negirdžiu Artūro Zuoko, gal jau pabėgo, Tomas rašo, vis kalbama apie paslaugos kainų didinimą, kokios paslaugos jie nestatė tų stovėjimo aikštelių, kai kuriuose aikštelėse duobė ant duobės, baisu. Kelių kokybė, no, šitą atidaryti temą čia ne vienai minutei turbūt, bet sutinkat su klausytojais, kad tas duobės reikia Vilniuje kažkaip tai kokybiškiau ir greičiau tvarkyti. Ne tik sutinkam, bet ir stengiamės daryti. Tai iš tiesų, kaip ir minėjau, ir resursas rekordinis skirtas, ir iš tikrųjų darbų grafikus persižiūrėjome. Aš suprantu, kad dabar daugiau iš miestiečių nusiskundimų ne dėl nedarymo yra, o dėl per intensyvaus darymo ir kodėl viską vienu metu reikia daryti, dėl darbų nakties metu. Tai tų laikinų nepatogumų tikrai yra, už kuriuos aš atsiprašau nuoširdžiai, bet kitaip iš tiesų, sezonas yra tokio ilgio, kokio yra. Anksčiau mes iš tikrųjų matydavom tokią labai blogą situaciją, blogą praktiką, kai būdavo daromi susitarimai dėl atliekamų darbų sezono metu. Taip sakant, spalio mėnesį mes taiga sužinodavom, kad savivaldybė sužinodavo, kad na, kažkas kažko nespės. Tai dabar grafika yra savaitėmis sudaroma, neatsižvelgiant į kažkoks sezon panašiai. Ir žinutė visiems dirbantiem keliuose Vilniuje yra ta, kad viskas turi būti padaryta laiku ir jeigu iš tikrųjų tų grafikų bus nesilaikoma, na tai kiek blogus dirbti Vilniuje. Dabar klausytojai siūlo dar grįžti prie temos dėl parkavimo prie ligonių ir poliklinikų. Vis dėlto nemanot, kad būtų socialiau, kad ten nebūtų parkingas toks brangus? Aš dabar be centro poliklinikos kažkaip tai bandau prisiminti, kokių čia dar gydymo įstaigų yra senamiestyje. Aš nežinau, gal ne tik senamiestyje, ir Santariškės, ir kitos įstaigos, gal kažkiek irgi ten už parkingą reikia mokėti. Tai Santariškėse tai tikrai yra ten daugiau aukštės parkavimo aikštelės ir ta problema išspręsta yra neįgaliesiam, iš viso nemokamas parkavimas. Gerai, su centro poliklinika, vat ką daryt žmogui, kuriam reikia ten dažnai lankytis?
Na, ten irgi didesnė problema, kad nėra kur pastatyti, o ne kiek kainuoja. Tai kadangi tikrai dirbu prie šitos įstaigos ir kiekvieną dieną apie šiam praeinu, tai užimtumas, ką ir rodo ir duomenys, ir vizualiai matau 90% ir daugiau. Tai apskritai matyti didinti skaičių, bet ar įmanoma padidinti drastiškai skaičių senamiestyje parkavimo vietų, tai nu, visi mes matyt sutinkam, kad... Bet nemanot, kad iš ligoto pensininko nereiktų imti už parkavimą Vilniuje? Nu, žiūrėkit, tai socialinės nuolaidos visuomeniniam transportui tikrai yra. Jeigu tą žmogų kažkas atveža ten, ar taksi, ar iš principo giminaitis, nu, tai jisai kažkaip tai tą automobilį ir stato, o ne pats negalę turintis žmogus, ar negalintis paeiti iš principo. Tai matyt, kad siekis būtų, kad į miestą atvažiuoti būtų pigiau visuomeniniu transportu, tame tarpe ir pavežėjų paslaugomis besinaudojant, negu kad laikyti ten 3-4 valandas automobilį senamiestį. Kągi, Vygintas Gasparavičius, Vilniaus tarybos seniūnas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, apie parkavimo siūlymą, parkavimą apmokestinti brangiau nei dabar kalbėjom, ir grįšim prie temos po naujausių žinių. Likit su Žinių radiju. Dienos klausimas. Taigi mes tęsiam laidą, kaip ten juokaujama, visi maloniausi sprendimai iki rinkimų, o šlikščiausi sprendimai po rinkimų. Na kągi, Seimo rinkimai baigėsi ir ką išgirdom iš Vilniaus valdžios? Iš Vilniaus valdžios išgirdom, kad ruošiama didinti parkavimo kainą Vilniuje. Mėlyna zona nuo 2,5 iki 4 eurų didėtų kainą, raudona nuo 1,5 iki 2,5, geltona nuo 60 centų iki euro ir žalia nuo 30 centų iki 0,5 euro. Na ir motyvuojam, aišku, ir senamiesčių, ir paveldų, ir užkrovimų aikštelių, kad užimtumas yra didelis, nors kritikai atšauna, kad per mažai tiesiog to aikštelių yra ir nepaisant to, kiek ta kaina didins, vis tiek tos problemos nebus išspręsta, bet na, pamatysim. Ir kita pusė atšauna, kad tai yra antisocialus sprendimas. Tiek smarkiai padidinti parkavimo įkainį, nu, kažkaip tai jau čia virš sveiko proto, virš supratimo iki 4 eurų centre, socialiniai dalykai, ligoninės, poliklinikos, nežinau, kažkokios viešos infrastruktūros vietos, kaip mokyklos, kaip būreliai, irgi, na, kai kur turi, nenorėdamas tą mašiną palikt, laukt vaikų, ar pasiimt kažkokį pagyvenusi artimai luktert. Ką jūs galvojat apie šitą sprendimą? Įtikina jisai savo pagrįstumu logiką, ar manot, kad čia konservatoriai pjauna šaką, ant kurios patys sėdi, turiuomenį miesto rinkėjus? 2-4-3-1-4-3-1, Vilniaus kodas 85, Jonas Damidavičius, judu, judumo transformacijos vadovas, judu yra savivaldybės įmonė. Sveiki, Jonai. Sveiki. Tai, na, kodėl dabar tas sprendimas, gal nuo to pradėkim, nes visi čia po rinkimų kažkaip tai, na, galbūt ir tikėjosi, kiti nesitikėjo, jis kažkaip susiję valdžia laukia, kad čia baigsis rinkimai, tada mesim ant stalo didesnės kainas parkavimo, ar kaip? Negaliu atsakyti šito klausimo, nes ne mes sprendžiam, kada į tarybą tokie klausimai keliauja. Šiaip apie parkavimo pokyčius reikalingus perzonojimą kainodaros jau kalbame daugiau negu metai ir pasiūlymus svarstame ir diskutuojame, tai nėra vienos dienos sprendimas. Kodėl 4 eurai, ne 3,5, iš kur tas skaičiukas magiškas ištrauktas? Kainodarą nustatinėjom vertindami kelis faktorius. Pirmiausia, tai žinoma, žiūrėjom į parkavimo vietų užimtumą. Tuos tyrimus darom kas metus ir matome na, situaciją ypatingai centrinėse miesto dalyse. Taip pat vertinom infliacinius dalykus ir dar taip pat žiūrėjomės ir aplinkinių šalių sostinių irgi kainodarą, kokia yra parkavimo. Tai pagal šitus visus faktorius ir vertinam, kad 4 eurų. Tai kur dar yra 4 eurai aplinkinėse šalyse, bent kokias 3-4 galit pasakyti? Na, pavyzdžiui, artimiausioje Rygoje, tai už pirmą valandą mokama 5 eurai, o už antrąją 8, čia kas mums visada pirmas variantas palyginimui, kad ir kitose Baltijos šalyse ta kainodara tokia yra.
Lenkijoje kainodara šiek tiek mažesnė, 2,5 euro ar 3 eurai dabar tiksliai nebepamenu, už pirmąją valandą. Skandinavijos šalyse irgi kainodara 5-4,5 euro, tai kainodara labai panaši tai, ką ir mes siūlome savo mieste. Bet, žinoma, pirmiausia, tai vertinam pagal tą situaciją užimtumo ir kad iš esmės užimtumas labai didelis ir net ir norint pasistatyti automobilį, tiesiog tą padaryti yra labai sunku. Aišku, su ta statistika ir šalim tikrai raščiau jums ir pigesnių variantų, ne tik tai tas, kurias jūs minėjote, tai čia jau kokius pavyzdžius tu pasitelki savo sprendimu įtikinti. Tais ir bandai, bet Aurelijų, man atrodo, turim, ar Aurimą atsiprašau, klausytoją, sveiki. Sveiki. Kaip jums patiko šitas siūlymas? Labai nepatiko, nes mano supratimu, vien kalbėti apie kainodarą nėra teisingas problemos sprendimo paieškos būdas, nes visą laiką yra tų, kurie gali mokėti ir mokėti. Man tiesiog šiaip keista klausyti. O tai kaip tada sprendimą orientuot? Vat iš karto metu ant stalo autoriai Rygą Taliną, pavyzdžiui. Aš metu ant stalo Berlyną Varšuvą ir kokią nors vieną. Ir vat ginčijamės, o kaip čia tada tokius sprendimus motyvuot? Visiškai nesu ekspertas užsienio valstybių sostinių, nesostinių, bet man tokia mintis kilo, beklausant. Vietų trūksta, klausimas toks, kiek laiko vietose stovi automobiliai, ar jie ten stovi keurą dieną, tai tokiu atveju kainą jūs didinkit iki nežinau, kad kainuotų per dieną 300 eurų, nu gal tada atlaisvės. Kodėl nesvarstama apie dalykus, kur būtų ribotas parkavimo laikas? Tam pačiam centre padarė. Tai ar regis dabar yra, jeigu bent jau programėlė aš moko, Aurimai, tai nu, jeigu mažiau stovi, šiek tiek mažiau negu valandą? Ne, aš ne apie tai, apie maksimalią parkavimo trukmę. Vokiečių gatvėje padarykit, kad parkuot galima nedaugiau 2 valandų. Ir va, jums apyvartumas mašinų padidėja kaip neaišku kas. Ir nebeliks visų stovinčių, kurie atvažiuoja į centrą dirbti. Pasistato, kuriem, nu, kaina neskaniai, bet suvalgys ir didesnės. Plius dar gyvenantys ten turbūt irgi gali tas vietas būtų žemę, nes jiems irgi priklauso, būtų šiek tiek su nuolaida ten. Taip. Bet grįžkim dar prie... Ar savivaldybė apskritai yra darius tyrimą, nežinau, stebėjimą, koks apyvartumas tų parkavimo vietų, kiek vienoj vietoj stovi automobilis apskritai. Supratau, išgirdau klausimą. Gerai, ačiū labai, Aurimai. Viskas gerai, Jonas atsakys. Taip, esam vertinę, žinom, kad, pavyzdžiui, mėlynoji zonai populiariausia, gal vidutinis tas stovėjimo laikas yra nuo 1,5 iki 2 valandų. Čia yra didžiausias pikas, kada automobiliai kiek mėlynoji zonai stovi, raudonoji, geltonoji stovi nuo 3 iki 4 valandų daugiausia, ir žalioji ten žalia daugiausia tie gyventojų, tai ten didesnis tas laikotarpis. Bet kalbant apie mėlyną zoną, tai yra taip, tos 2 valandos yra tai vidurkis, kiek automobilį vidutiniškai vienas automobilis prastos. Aha, čia klausimus aš dar žiūriu vieną akim klausytojai, ką mums rašto Svajūnas, kiek yra surinkta už parkavimą, ar atliktas auditas, mes čia jau aiškinomės, ar 18 milijonų, ar 20 milijonų kažkur per metus surinkta, gal patikslinkit, Jonai, jūs skaičius tuos. Maždaug apie 18, 23 metais buvo 18 surinkta milijonų iš rinkliavos. Kam tie pinigai vienu kitų sakiniu naudojami? Darnaus judumo infrastruktūros kūrimui, viešo transporto infrastruktūros gerinimui, pavyzdžiui, naujų stotelių įrengimui, dviračių takų plėtrai, pėsčiųjų infrastruktūros sutvarkymui ir panašiai. Visa tai keliauja alternatyviam tam susisiekimui, tiem kitiem būdam kurti ir jų kokybę gerinti, kad miestiečiai turėtų kuo geresnės sąlygas rinkti tuos kitus keliavimo būdus, ne tik automobiliu galėti keliauti mieste. Gedas elitui atlaisvina, kurie tie 4 eurai negroja, taip sako Gedas, kad čia į elitą nukreiptas sprendimas, kaip suprantu, Edis, konservatoriai niekada nepasižymėjo išmintingais sprendimais, visi sprendimai buhalterinė logika, sumažinam pensijas, gausim X pajamų, padidinam parkavimą, gausim X pajamų. Kiek gausit daugiau pajamų, koks suskaičiuotas dabar modelis iš šito padidinimo, jeigu savivaldybė jam pritars? Preliminariais vertinama, kad iki 30% būtų galima daugiau rinkliavos surinkti, bet esmė ne tiek daugiau surinksti, o
kad atlaisvės daugiau vietų tam parkavimui rasti, kai tu nori užsiparkuoti. Nes vertinant, kai jau tas užimtumas virš 85%, tai natūraliai automobiliai pradeda ieškoti laisvų parkavimo vietų, tada kelia eismo spūstis, didina taršą, nu, ir tiksliai gaunasi ratų važinėjimas ieškoti to tų kelių laisvų parkavimo vietų gatvėje. Ir na, čia kitas tada problemos kyla, dėl to... Ir ar jūs tikras, kad taip ir bus, kad po pusės metų ar metų vėl neteis iš gausybės rago sprendimo, sakys, darom 5 eurus, nes viskas užimta, nebus taip? Na, ne, paskutinį kartą, kai nuodra rinkliavos buvo šitoj raudonoj ir mėlynoj zonai peržiūrėta 17 metais, o žalioj ir geltonoj 2005 metais. Tai tikėtina, kad kitais metais tikrai nebus svarstoma dar papildomai kažkokių kainodaros pokyčių. Be to ir siūlymas yra atsižvelgiant į tai, kad na, ta užimtumas taip greitai nepakinta po kainodaros pasikeitimų. Vairidas klausia, ar toks drastiškas kainų pakėlimas nesukels perteklinio keleivių srautų viešuoju transportu? Nežinau, čia taip modeliuojat, kaip gali pasipildyti viešasis transportas? Sunku atsakyti, kiek galėtų būti daugiau viešo transporto keleivių, nes dažnai mes net automobiliais keliones atliekame tas, kurias labai laisvai galime ir pėsčiomis atlikti. Tai tikimasi, kad ne tik viešo transporto, bet ir kelionių pėsčiomis didesnis skaičius atsiras. Žinot, gal tikimės, kad ir dviračių daugiau kelionių bus, bet taip, viešasis transportas yra pagrindinė alternatyva keliauti mieste ir tikrai dar yra daug erdvės naujiems keleiviams viešojo transporto keliauti. Kągi, ačiū Jonui už prisijungimą. Jonas Damidavičius, judumo transformacijos vadovas, ką rašo kiti mūsų klausytojai. Oi, čia sarkazmo ir ironijos irgi netrūksta. Šią naidą siūlo 8 eurus visą mieste ir net gyvenamų namų kiemuose. Edis, pastatykit stovėjimo aikšteles, apmokestinkit atsipirkus projektui, padarykit nemokamai. Vilius, kodėl neįvedė Vilniui mokesčio už orą 100 eurų per metus? Tai tada dar daugiau pinigų būtų, galima būtų dar daugiau nusavinti. Karolina, infrastruktūra tikrai nestebuklinga, skamba juokingai tokie pinigai, na tikrai nesimato, kur tie pinigai nukeliauja, klausia ir replikuoja Karolina. Aha, čia dar ir FoxPay, padarykit per mokėjimus per ją, žodžiu, daug čia visko yra, bet Vigilijų Sadauską, vairuotojų sąjungos pirmininką, turim kitame ryšio gale. Sveiki, daktare. Labą dieną. Kaip jums patiko visas tas dabar siūlymas su Vilniaus parkingu? Palaikot jį, skeptiškai vertinat, ką ta šypsena jūsų reiškia? Na, kaip sakykim, taip, gal prieš 20 metų buvo tos problemos minėtos, aptartos ir, kaip sakau, laikai eina į priekį, bet sistema nesikeičia. Tai yra kiekvienas naujas atėjęs vadovas, sakykim, šiuo atveju miestų vadovas. Jeigu tik turi galimybę, tai jis visuomet darys visas pastangas tam, kad surinkti daugiau pinigų, kad galėtų pasiskirstyti tuos pinigus pas. Nes jeigu tu pinigų neskirstai, tai tu esi kaip ir niekas. Lietuvoje tokia sistema yra veikia. O pinigus lengviausia surinkti iš piliečių arba įmonių. Tai yra paprastai bendras, sakykime. Nu, bendra tokia Vigiliau logika, sakot, bet vat, tas visas transporto klausimas. Ne, matot, piliečiai moka mokesčius, už tos mokesčius jūs mokat mokesčius, moka bet kuris mokytas, moka bet kuris darbuotas mokesčius. Už tos mokesčius valstybė arba savivaldybė gauna į savo kišenę ir įrenginėja infrastruktūrą. Tai yra keliai, stovėjimo vietos ir visa kita. Parkavimo vietų apmokėjimas, pabrėžiu, parkavimo vietų apmokėjimas, tai yra dvigubas biznis, tai yra valstybinis reketas. Visose valstybėse tai yra įprasta, sakykime, suprantamas iš mokesčių mokėtojų pozicijų, kaip yra dvigubas reketas. Jeigu aš jau sumokėjau mokesčius infrastruktūrai, tai klausimas, kokią tu dar infrastruktūrą dar kartą surinki. Todėl parkavimo vietų yra galimas mokestis normaliuose valstybėse, kalbu Japonija, sakykime, dar kitos. Ten yra, pavyzdžiui, principo modelis visai kitoks. Tu negali centre registruoti savo automobilio, mieste, pavyzdžiui, tokio ar kažkitur, jeigu tu neįrodai, kad turi stovėjimo automobilio vietą. Tu gali turėti garažą, panašiai. Tuomet kitu atveju tu perki tik mažą automobiliuką. Tai vat, modelis normaliuose transporto sistemose yra taip, jeigu Vilniui parkavime įrenga požeminį parkavimą, pavyzdžiui, po Gedmino prospektų ir panašiai, tai yra nei be infrastruktūra tiesioginė prasme, kuri yra įrenginėjama už mokesčius.
Mes sakom, taip, vat yra komercinė struktūra, jinai įrengė komercinį parkavimą ir štai toje vietoje daro parkavimo garažus, panašiai. Žmonės už tai privalo susimokėti, susimoka, turi visas idealų. Kitas variantas, tai yra Lietuvos, sakykime, komunistinė palikimas, komunistinis liberalas, sakykime, aš juos įvardžiu taip, tai yra tėvas buvęs komunistas, vaikas liberalas. Tuomet jis dirba principu tokiu, kaip Neringoje apmokestinami važiavimą, trūksta pinigų, pakelkime iki 50 eurų, Vilniuje parkavimo trūksta, padarykim didelį, surinksim daug pinigų ir imituosim, kad mes pagerinom kažkokį tai, nu, situaciją. Rezultate gaunasi taip. Turtingieji, turintis daugiau galimybių išleisti lėšų ir toliau, lygiai taip pat prabangiais automobiliais, bus elektromobiliai ar kažkokie, važinės į centrą ir stovės, žmonės uždirbantis mažiau, bus išstumiami iš centro, tuomet centre esantis visokie restoranai ir visokie, pradės verkšlenti, pabrėžiu, kad kaip mums blogai, dėl to, kad niekas pas mus neina. Tai žmonės, kurie dirba savivaldybėje, jie stato, gali siaurinti gatvę, neturėdami jokio inžinierinio išsilavinimo. Jūs pamenat, liberalų vadovaujamas miestas padarė taip, kad eismo organizavimo neturinti žmogus jokio supratimo. Žadėjo lyg atsiaurinti tas gatves, nežinau, ar kiek čia jų atsiaurino vėl atgal. Ne, principe, ten yra visiškas koncepcijos nebuvimas. Tai yra, suprantat, ką aš sakiau, kai žmogus neįsilavinęs eina prie lovio, jis turi vieną siaurą kažkokį tai fiks idėją. Jeigu ta idėja nors kiek pagrįsta visuomenės interesais, nu, galbūt ir pavyksta įgyvendinti. Na, pavyzdžiui, sakim, kažkokiam narkomanui reikia, kad hašišą ar kažką ten, ar narkotikus pardavinėtų lengvai, viskas čia jau jiem yra tinkami. Bet kai žmogus ateina su idėja užsidirbti, tai yra parkavimo vietų branginimas, sakykim, jeigu tu nori senamiesti, kad nebūtų automobilių, panaikink parkavimo vietą. Tai vadinasi, tą, ką daro dabar savivaldybė, jinai meluoja, akivaizdžiai meluoja Lietuvos vilniečiams, bet turėjom svečiam, jis nenori, kad Vilniaus senamestis būtų švarus. Jis nori, kad už įvažiavimą į tą senamestį, tai yra lygiai tas pats, kaip daroma Neringoje. Jie nenori, kad ten būtų automobilių mažiau, jie nori surinkti kuo daugiau pinigų. Jeigu tu nori, kad būtų parkavimo vietų, tu įrengti infrastruktūrą. Na, pažiūrėkit, tokį jūs pažiūrėkit, bet kurį miestą pasižiūrėkit, nu, gali pastatyti daugiausiai garažai, požeminiai garažai. Neišnaudotos galimybės yra N, masinės, tai buvo prieš 20 metų tas siūlyta. Bet, kaip minėjau, kuomet ateina koks nors, geriau man gatvėj pastatyti kažkokį tai medelį, geriau kažką, tuomet, jeigu turiu meilužę kokią, aš galiu suforminti tai meilužiai projektą, padaryti, sakykime, na, dizainą. Nu, juk niekas negali pasakyti, paveikslas gali kainuoti ir 5 eurus, ir paveikslas gali kainuoti. Gerai, tai iš esmės, sakot, sprendimai nekompetentingai daromi, neparemti analizę, nors tos analizės ir mūsų laidoje čiagi buvo ir kitų šalių patirties čia šiek tiek pristatyta ir matote, apskritai užimtumas parkavimo zonų, kad miestas nukrauna, kiekvienas miestas tą transportą stengiasi iš centrų kažkaip tai mažinti jį, žiūrėkite, kad švaresnis Aurimai, būtų. Ta logika neįtikina. Žiūrėkite, Aurimai, uždaviau vieną klausimą. Jeigu nori senamiesti sumažinti transportą, jūs dar du dalykus. Tai yra, uždraudžia parkavimą ir parkuosis tik tai tie, kurie ten gyvena, savo automobilius. Tai. Viskas, uždraudžiam parkavimą. Bet jeigu tu parkavimo vietas brangini, tai nieko bendro neturi su parkavimo mažinimu ir taršos mažinimu. Nu, bet Vigiliau, galvojama gi logika, kad mažiau važiuos tada žmonės, mažiau statys ten, trumpiau statys ir taip ta... Galvojama apie tai, norima, sakykim, taip visuomeniai gali pateikti tokį dalyką, kad taip ateit bus. Kiek kartų bus? Aš sakau, kaip pateikiama gal taip. Tai aš dar kartą ir galvoju, sakau, norima įtikinti žmonėm, kad bus. Ta žmogus, kuris atvažiuodavo trumpam į senamestį, bet jis neturi pakankamai lėšų, kai pabrangini, jis visiškai nevažiuos, bet atidaroma zona. Tai yra tam, kad galėtų, nu, įsivaizduokit, pateiksiu pavyzdį. Yra, sakykime, ribota teritorija kaip Kuršių nerija ir į ją įvažiuoti padarom 150 eurų už įvažiavimą. Daugeliu žmonių bus uždaryta visai įvažiavimas, bet, kaip kažkada sakė vienas pseudo komunistas ir ministras buvęs, sakė, bėdžiam nėra ko važiuoti į šitą Kuršių neriją. Tu gali, aš galiu, o ko bėdžiam čia važiuoti? Tai va, dabartinės Vilniaus savivaldybės ir prieš tai buvusios, jie nori pasidaryti tik tai tam siauram ratelį, kurie galėtų čia įvažiuoti. Na, aš turiu, pavyzdžiui, Vilniaus būtą.
Ir man nepatinka, kad atvažiavus man po langais kažkoks, sakykim, aš čia kaip pavyzdį duodu, kažkoks paprastas kaimietis man burzgina automobilį. O aš padarysiu žiauriai brangiai, kad galėtų. Ir tada dar sugalvočiau su savivaldybe, susitarčiau, kad padaryk čia tik elektromobiliam nemokamai daryti. Vat, kai mano draugai atvažiuos, va, jie visą laiką čia gali statytis, arba susimokėti, jie turtingi, viskas gerai. Bet jo paprastas gyventojas į čia nepateks. Aš pasidarysiu savo rezervatą. Tai yra tokių rezervatų Lietuvoje bandoma padaryti kuo daugiau ir panašiau. Senamiesi čia man prestižas. Jeigu tu nori senamiesi apsaugoti nuo taršos, panaikink visas parkavimo vietas. Prašau. Panaikini parkavimo vietas ir įrengi priešai senamiesi požeminės aikštelės. Už požeminės aikštelės tu pasiimi pinigus. Bet jeigu tu senamiestyje esamas parkavimo vietas, nieko nedarydamas apmokestinį, tu tik tai susirenki kaip savivaldybės įstaiga biudžetinė. Lietuvoje paprastai stengiamasi padaryti biznį iš to, kas yra monopolija. Pažiūrėkite. Vigilijus Sadauskas, ačiū Jums labai. Žinios naujausios mūsų nutrauks, Vairuotojų sąjungos prezidentas, grįšim po jų. Dienos klausimas.